Aš mama. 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 Melisa pati susirado kukurūzų, į savo ofisiuką jau senai buvo nuėjus, tai vat pavalgo dabar. Išviriau grikių košės, pavalgom ir važiuoju į miestą, paimsiu jai triratuką. Dabar, kur naudojamės to triratuku, jis yra ne mūsų, buvom pasiskolinę iš Melisas pusėsiris ir pasiėmė atgal, sakė, reikalinga jai, tai suieškojau kito. Nepilsi, nevažiuosi. Tada, tačkė jau namuose. Norėjo 35 eurus, bet paklausiau, ar būtų galima nusiderėti, tai už 30 pardavė. Nulėkiau iki pardės, praeitas jį laimėjau sausainius. Dabar šokoladą. Šiandien gaminu pievagrybių sriubą ir dar lauže žadam įsikepti bulvių, vištienas. Apkirpau vyrą, parodžiau Instagram'e prieš ir po kaip gavas. Nu, nelabai patenkis buvo, tai jau aišku, žiūrėsit, jau to nebus. Prieš. Tai nebuvo patenkitas. Na, o kitas dalykas, kur nusipirkau triratuką, čia vandens laikiklis. Jis buvo atvirkščiai kažkaip. Tai aš išsikonstravau, išsukinėjau dalis. Ir dabar bandysiu sudėti. Čia matos, kad jau buvo kažkas sukinėta, nes vieno varžto taip nėra. Prašau Robertą, bet darė, nepadarė, tai va, pati susitvarkiau. Ir dabar jau gertuvės laikiklis laikosi normaliai. Nu va, dabar drąsiai galės laikytis. Nežinau, kaip ten sukonstravo, kaip ten taip sumastė atvirkščiai, kad pusiau nesinaudoja gertuvė. O aš manau, kad vandens buteliukas pravers. O gal netyčia ir kavos? O dabar valgyt pievagrybių sriubos. O tėvam didelis baseinius. Mini derliukas, užkandžiukas vakarieniai. Mano tokia koja buvo, kai laukiaus. Tokia. Sadžiaus. Kai laukiaus, tokia buvo mano. Roberto šitą malonumą pajuto per bitę. Tinklą. Ne bitės tinklą, o tikra bitė. Ui, kaip tu čia derip su suknelėta. Kaip derinas jinai čia buvo. Susilieji net. Į derliaus kaip nebūta, ne? Melisa dievina vagytės. Oi, atsisėsti reikia, nu. Nu, da kelia žemogytės liuką. Vasara gerai. Vasara nebūna kalėdų. O iš tikrųjų varam išbandyti bulidą. Vasara gerai, kad 10 vakaro, o mes su suknelėm. Gerai. Važiuoja. Išbandė man pusės ir es triračią. Tai pastebėjau, kad labai patinka. O, skandu. Tai, kadangi pasiėmė, nupirkau Melisai nuosavą. Ir šiaip, žaislų daiktų stengiuos nepirkti belenkaip. Pasižiūrė, ar kitur žaidžia su jais, nu va, tada jį nupirko. Todėl, jei pastebėjot, pas mum daug žaislų ir nėra, nes daug su kom ir nežaidžia, ypač kambarį. Na, ten klaukia duotis savo kambarį, tai greičiau tik braunas prie durų ir visą dieną galėtų būti lauk. Esu išbandžius ir telefoną, bet seną savo daviau. Tai žiūriu, telefonas nelimpa jai. Tai ir nereikia. Gerai tas naktinis pasivaikščiumas. Manau, geriau miegosim. Ir aš prasukus būsiu, bet šiek tiek išdeginus kalorijų. Nes šiandien mažai judėjau. Tai man dabar pats tas atsigavimui. Ne per karštą, ne per šaltą, tik šiek tiek uodai puola. Bet susilašinau ten tų eterinio aliejaus, tai žiūriu, ne taip baisiai. Keli šiek skraida įkyrus tokie. Ką, bose? Ką? Jo, persigrįžom, ne?
tik tokišką kiaušinienę ir sudėjau į vyro lėkštę. Pirma jam padariau, paskiau sau. Taupau indaplovės darbą, kai reiktų mažiau dirbti. Kol šeimyna pietų ilsisi, lankstau rūbus. Mažiausia aš pokiuks da miego, šitie jau du atsikėlė. Nėra čia pokiuks. Jei, čia nelys, čia meliso šoka. Rimtai? Jei, labai patogiai. Ir dar daug. Šaunus medis, jam dabar yra 5 metai. Kokį kilogramą kitą suvalgiu. Gal nebus kaip ricinos efektas. Ale, žiauriai skanės. O dabar vėl surišt, kad špokai nelystų. Va ir braškytės jau kokias gražuolės pas mus. Aš šiandien melisiukui lėktu pažiūrėti mašinytę stumdamas. Laukia ką nors? Ką? Laukia? Ko čia galėtum laukt? Ką? Kur šlapia tokiai lindai? Šlapia pupato. Bandėm padėlį, va. Taigi, paėmė melisai mašiniuką. Štai tokį nedičkį. Išbandysi? Taigi, šitas mašiniukas buvo patekęs į auto įvykį, bet ne melisos, o tokį pirkamą. O už jį išleidau 8 eurus. Ir melisai iškart lipo, tik išėmė už mašinas, padėjau ir įlipo. Šiek tiek braškių radau melisai dar. Na, į dieną kokios, kiek čia dabar, 1, 2, 3, 4, aš dar vienos valgiu, tai 9 į dieną, va kažkur taip. Nu, šiandienos derlius. Mažas, bet po truputį tai skanu vis tiek. Jau dabar nagli, jau dabar nepirksim pirktinių ilgai. Nu, kiek čia, savaitę gal? 2. O paskiau važiuosim pas Matarą braškių. Sakė, užsakė mumis atvažiuoti pas jį. Tai galbūt pamatysit jo vlogelimus, arba mes gali kelsim su juo. Bet nors ir naminės vis tiek pat nuplaunu. Duosim ir tėveliui porą pasivaišint. Aba. Yeah. Nioj, kaip tos naminės. Tokias geras, ane? Melisa, duosite tai vieną braškę? Ką, žiūrėk, va, paimsiu šitą mažytę, va. Duosim tėtį, gerai? Suvalgiai. Porą suvalgiau šiandien. Kas čia nor labai trešnio? Jau vyras, paik pavalgyt, kol aš čia susiruošiau. Okay. Ir mėlis joks va. Pavalgė sotos, dabar įnaisius. Nepilnai per valandą laiką atmynėm į naisius. Geras labai oras. O ten jeigu ką, kavos jau nebėra. Vanduo ten jau tik. Tiek užlipui be tėtės pagalbas. Truputis po 9 paliekam naisius. Koks šiltas dar vis vakaras. Faina. Šiaip smagu su šeimyna vyru, dukra. Prasimint. Įsimaudyt va. Dar šiek tiek pasisupam, aikštelėje va pažaidėm. Galbūt
Liepos 8 ar 9 vėl jinai susiminsim. O šiaip kaip faina, kad šalia mūsų yra toks kaimas, kuris taip gražiai sutvarkytas. Ver jau namie. Ką čia turim? Eik tu savo Robertui, Viliai, Melisai ir Pirsui. Ko čia turim? Turim pakabuką. Turim maišiuką. Daug kartinuką. Turim dar vieną pakabuką. Čia mūsų jau Pirsiukui. Atsip. Kaip cypia. Jo, Pirsui parašyta. Ui, kaip cypia, Pirsai. Na. Įda, geltona, žalia, raudona, Lietuvos vėliava. A, šiek rimtai. Na. Neš, Pirsai, neški laisvę. Į tu jau radai ką? Ne, į tu jau radai. Nu, kas toliau? Čia turbūt dezodorantas, kad nesmirdėtume. Ir dar parašė Viliai, tai kad nesmirdėčiau. Ir dar kažkas man. Čia melisai. Olandiškai? Na, robintien uit. Toliau. Čia Pirsai. Nu, žiūrim. A parašyta kam? Neparašyta kam. Teks visiems. Vili. Čia turbūt riešutų sviestas, bet kam tas sausainis parodyts? Oho, kad pridėjai, jinai daug ko. Labai. Čia spėjau visiems. Melisai. Kuprinikė. Tašiuks. Oho, kad pridėjai. Oho. Vili. Kaži, čia man. Parašyta. Tiek daug man. Vili. A, nublūda. Ačiū Agnė už Olandį. Ačiū Agnė iš Olandijos. Dėkojam visi. Ačiū. Nu, ant nakties jau ragausim. Duok lyštau. Žinai, ko čia sausainiai parodyti? Čia sausainių kremas. Čia taip, taip padėkisiu kalorijas. O Pirsas labai džiaugiasi žaislu. Ir Pirsas labai dėkoja. Sumedžiojai. Rupškė, mūsų trešnėse. Sliužuvis keistis. Kaip jau pyksta atsibuoda, ne? Atsibuoda. Pirsai nori? Ne. Žiūrėjau, kaip pasiūt ant Pirsą. Paleidžiam. Nu, leidžiam. Jans, du, trys. O dabar jau medžioju. O dabar į paštomatą. Siunčiam vėl melionus vienai moteriai, nes per vieną paštomatą, kai siuntėm, tai 5 paras ėja, tai jau numirė. Tai vadysiu per vėl ekspresą. Gal vėl per parą bus. Vakar suėdžiau kokius kelis kilogramus trešnių, tai dabar bloga ir pilvas suka. Bus neplautos valgyt. Prisijokavau, kad trydą paleisno tiek trešnių valgymą. Baisi užricina, nežinau, jau vakar su Danė praeinu. Šiandien visą dieną pragulėjau susirietus į kamoliuką lovai. Dabar išėjau į lauką. Bet Vėlė sakė, gerai, natūralus valymas. Nieko čia gera, nebesijokausiu tokiais dalykais. O norėjau tik pajokauti. O kas keiščiausia? Nei Melisai, nei Robertai, nors atrodo irgi daug trešnių valgė. Tik aš čia taip kankinu šiandien. Tokia diena išvaistyta. Pirsai, Pirsai. Gavai kamoliukų, tai... Nu, trys netelp, du telp. Karalius. Na, ten vieną palikai.
tarsi sakyk, geltonis vis tiek fainiausias, ne? Kumuliuks, kumuliuks, kumuliuks. Jūsų visus noris tris paimta, ne? Šiandien mano diena lovoje, tualete, namuose. Tai vakare tik išlindau į lauką, kai jau šiek tiek pilvui geriau paliko, nes tik pajudėdavau, atrodo, ten melisai valgyt paduodi, ten uogyčių priskini ir jau lėkė. Pamoka man plautis dažniau uogas ir jų nepersiryti. Tai palinkėsiu ir jums susaiko. Tai. Okay.